Labas, Audriu. Labas, Algi, sveiki visi. Sveiki, mes matėme su tavim prieš dvi dienas ir vėl. Bet mes buvom praktiškai pažadėję, kad jeigu kažkas tai bus, tai darysim. Tai mes visada, nuo pat Patreono mūsų atsiradimo pradžios, mes sakėm, kad visada atliepsim į tai, jo. Kas yra labai urgent. Žinai, aš nuoširdžiai pasakius, nesu tikras, kad tai, kas įvyko ir vyksta, jau taip reikalautų, supranti, neįlinės laidos, bet aš suprantu, kad žmonės nori. Jo, nes, nu, ne, žinai, kad tai toks žingsnis, kurį vakar žengė Rusija, dar naktį, tai čia jau yra rimta. Jie žengė ne naktį, ašgi, vat, jeigu mes kalbėsim apie laiką, tai laikas buvo labai gerai paskaičiuotas ant to, kad paleisti viską tada, kada Amerikoje dar įsibėgėjo darbo diena, ir kad Rusai ramiai savo miegotų, ponai, o visi klerkai stebėtų, kaip reaguos Amerika, kaip Amerika šnekėsi su Ukraina, kaip Amerika šnekėsi su Europa, kaip Amerikoje viduje bus šnekama visi šitie dalykai. Ir kad šiandien ryte atsibūdė, Kremliaus poniai turėtų pilną, žinai, raskladą, kaip jie sako, žinai, kas įvyko. Tu atkreip, žinai, pas mus kartais žmonės pastebi dalykus, bet nesupranta jų reikšmės. Atsiminė, kaip visi šaipėsi, kad šiai šoigų laikrodis rodo ten kažkur tai apie pirmą valandą dienos. Šitą pastebėjo Chodorkovskis, man atrodo. Nu, nesmė kas. Išplatino. Jo, kad ir visi sako, vat, vadinasi, jie kalbėjo pirmą valandą, o transliacija, atseit iš to saugumo tarybos posėdžių, buvo paleista kažkodai 5 ar 6 valandą. Kodėl? Tu, kad derinosi prie Amerikos. Nes Amerikoje, kur atsupranti, 5 ar 6 valanda, tai buvo būtent tas laikas, kai visi pradėjo normaliai dirbti. Žinai, ryte ima naujienas iš Rusijos. Rytų pakrantė, jo. Žinai, o aš kaip naskūrų, rytų pakrantė yra. Taip. Nu. Žinai, viskas buvo labai, žinai, Rusijoje buvo viskas labai gerai paskaičiuota. Žinai, mane labai stebina,